žinau, kad žodis mums gyvybiškai svarbus, kaip maistas, kaip atgaiva, kaip sutvirtinimas, kaip atramos. Ir aš pradėjau praėjusį sekmadienį ir aš tęsiu tol, kol reiks. Tol, kol reiks, kalbėdama apie šventą dvasią. Žinot kokį dalyką? Nesenai, žinot kaip būna, eini ir toksai būna, bingo, pau, supratau. Žinot tokį? Taip eini, tu atrodo apie tai žinai senai, tu apie tai ir kalbėjai greičiausiai, bet toks vieną dieną eini, užsidegė lemputė, geras. Tai man visai nesenai šitas geras nušvito iš Dievo malonės. Bet žinot kokį dalyką supratau? Aha. Pirmiausia, nuo žmonių visų slepiamas kas? Kristus. Pirmiausiai, nuo visų žmonių viskas daroma taip, kad pats Jėzaus vardas nepasiektų žmogaus gyvenimo. Pastebėjot? Pavyzdžiui, sutinki žmonės kalbėti apie Dievą, ar sunku ar lengva? Apie Dievą, sakyti Dievas. Ne, visai nesunku. Dievas yra ir daugybė sakys, jo, yra ir ta. Ir kol Dievas sakai, viskas yra atmosfera kaip ir draugiška ir viskas vyksta. Atrodo, mes kalbam apie Dievą ir kaip pritarė, atrodo, žmogus jau prie atbudimo ir jau atėjęs, gal jis ir toj pačioj, žinai, valtį su tavim. Ir staiga tu pasakai žodį Jėzus. Pastebėt? Iš karto pasikeičia atmosfera. Tas, kuris buvo draugiškas, staiga priešų patampa. Pastebėjot? Kodėl? Man vien tai, jeigu aš nors kiek mąstantis žmogus būčiau, įtarimą kiltų palauk, čia kažkoks kitoks vardas negu bet kokį kitą. Pasakytum, jeigu Muhamedas ar Buda, pasakytum kažkaip nepakyla, gali bandyti. Bet pasakyk Jėzus ir iš karto sukyla atmosfera, tiršta pasidaro priešiška, nes visas pragaras, girdit, visas pragaras, koks tik gali būti ir visas žmogaus išdidumas sukyla prieš šitą vardą. Nes Jėzus sako, vieną dieną visi žmonės nusilenks, kiekvienas kelias priklaus. Ir palaimintas tu, jeigu tavo kelias klaupiasi šiandien čia dabar. Kalbant apie prisiklaupimą, aš galvoju, Dieve, nesakysiu mes, kokia aš išdidi. Aš nežinau, ar buvai tokiai vietoj. Stovim čia, šlovinam, čia stovėjau, kažkurio susirinkimo metu, taip šlovinam ir toks Dievo prisilietimas ir aš girdžiu Dievo dvasia, atsiklaupk. Žinot, ką aš mačiau? Aš galvoju, Dieve, šiandien pamokslauju ir mano tokios kelnės, kur lengvai lamdosi, galvoju, jeigu atsiplauksiu, žinai, kryvai kažkaip, kaip aš čia dabar atrodysiu. Galvoju, gal gerai atsiklausiu, bet žinai, šiaip ir kulnai tie, supranti, galvoju, kaip čia dabar aš stoviu ir tas kelias sekundės ir man toksai, Dieve, ar aš tokia ožka užsispyrus, Dieve, šventa, kaip man tave ganyti, tikrai tada atėjo atgaila, jau ten klaupiausi ir su kulnais ir be kulnų, ir nežinau, kokiam kelnėm atėjau, net nežiūrėjau, bet aš tik supratau, ant kiek sunku tikinčiam net tikinčiam. Taigi pirmas, ką pragaras ir slepia, bus Jėzus. Bet palaimintas tu, nes tu išgirdai šitą vardą. Ir tu ne tik išgirdai, bet patikėjai. Dėl to esi čia, o galbūt esi ieškanti šiandien, aš nežinau, kažkas gal klausat ir ieškai gyvenimo, tu ieškai, tu meilės ieškai, tu priimtinumo, tu atleidimo ieškai, tu jautiesi purvinas ir kad ir kiek religinių aplaigų tu darai, tu vis tiek nenusiprausi toks, nepakankamas. Tau reikia Jėzaus aukos, kryžiaus aukos, visiems žmonėms reikia. Tiesiog nusižemink po galingą ranką, ištieks paprasčiausiai ranką ir sakyk Jėzau. Jeigu tu iš tikrųjų esi kaip šita moteris kalba dabar, padėk man, atleisk man, priimk mane, apvalyk mane, užtenka iš širdies šauktis, aš tik tokią maldą meldžiausi, aš sakiau Jėzau, jeigu, tada padėk, atleisk man. Mažas žinojau, kad jis tikrai tikras ir jis iš esmės pakeitė mano gyvenimą ir keičia iki dabar žmonių gyvenimus. Taigi pirmas, ką velnias visada slėps ir pirmas, ką religija visą laiką slėps, bus Jėzaus vardas.
Mes maždaug apie Dievą galim kalbėti, kol gyvi būsim, bet kada Jėzų tokį, koks jis iš tikrųjų, Jėzaus vardą, kuris šiandien gydo, atstato, kur demonai traukiasi nuo jo vardą. Va šito vardą bijo. Ir dėl to nenustokim kartoti Jėzaus vardo. Žinot, kaip būtų, kas bebūtų, tai tiesiog mažas vaikas. Jėzus. Ten bus čia tau tai bus taip, bet Jėzus. Bandykit. O žinai, tu va taip ir taip tau bus dabar. Jėzus. Priminkit savo. Jis padarė kelią, jis nuėjo prieki tavęs, jis atidarė vartus, jis kovojo kovas už tave. Jėzaus vardas. Pats Jėzus. Ok, esi čia? Antra kova ir etapas. Ir labai gaila, bet didžioji dalis, gal nesakysiu didžioji, didelė dalis bažnyčios va čia sustoja, nes ir lieka uždengti. Ar pastebėjot, kas atgimusiam žmogui slepiama labiausiai, kai žmogus atgimsta per Kristų Jėzų? Jūs tikriausiai už šitą bingo senai turėjot. Ar pastebėjot, kas slepiama? Šventosios dvasios realus buvimas. Šventosios dvasios dievybės buvimas. Šventoji dvasia kaip vienintelė, be kurios tu nei kvėpsnio, nei žingsnio, nei vienas žmogus žemėje šioj negali šventai gyventi be šventosios dvasios veikimo. Nei vienas žmogus negali prisiartinti prie švento Dievo kaip tik per šventą dvasią. Nei vienas žmogus nemoka melstis pats šventosios dvasios neįkvėptas. Nei visi žmonės yra bailiai patys. Vienintelis, kas įkvėpia galingai ir tvirtai drąsiai gyventi šventosios dvasios vedimas. Nei vienas žmogus negali išgydyti kitos žmogaus. Tai yra šventosios dvasios veikimas. Joks žmogus negali nutraukti pančių priklausomybės, tai daro šventoji dvasia. Bažnyčia gimė kada šventoji dvasia išsiliejo ant jos, ant tų žmogiukų kelių, kurie patikėjo Jėzaus vardu. Ir Jėzus išeidamas sako, palaukit, dabar neisim niekur tarnaut, susirinkit į vieną vietą ir laukit pažado, kurį aš pažadėjau. Ką jis pažadėjo? Jis pažadėjo šventą dvasią atsiųsti. Aš einu ant kryžiaus, numirsiu. Už tavo nuodėmes prisikelsiu 3 dieną ir grįšiu atgal pas tėvą. Bet vietoj savęs atsiųsiu jums savo dvasią, nuo tėvo šventą dvasią atsiųsiu. Ir ką jis sako, jinai su jumis pasiliks iki kiek? Iki galo. Iki galo, Jūrate, kol tu paskutinį kvėpsnį iškvėpsi. Jinai budės ir saugos save iki paskutinės akimirkos, kovos už tave. Jinai tėvo duota kaip antspaudas tau, kaip vienintelis priėjimas, per kurį tu prieini prie švento Dievo Jėzaus vardu. Ir aš pastebėjau, kad būtent, kada žmogus atgimsta, tu gali užsiimti visom religiniam veiklom, stengtis būti geru ir šventu, būti geru krikščioniu, stengtis melstis, visi tie dalykai gerai, viskas savo vietoj. Bet svarbiausia, tik neik per šventą dvasią, tik nesikreip į ją kaip asmenį, tik neatsiremk ant jos kaip vienintelės pagalbos žemė šioj, kad pažintum patį tėvą ir išvis galėtum gyventi dievotai. Viskas yra su religija, jinai prisistato, religija yra dvasia, tai nėra denominacija kažkokia kryptis krikščioniška, tiesiog tai yra dvasia. Jos tikslas yra uždengti žmogui čia šitoj vietoj akis, nes jis velnias žino, kad čia vienintelė mūsų jėga gyventi dievišką gyvenimą ir pamatyti, ką iš tikrųjų Dievas yra paruošęs. Vienintelė. Pasakyk garsiai, vienintelė. Vienintelė. Ir aš nežinau, aš sakau, kalbėsiu tol, kai aš tas atsivėriu, aš palauk, sėkminės. Ir aš labai atsiprašau bažnyčią, nes duodu, ką matau, melskitės už lyderius, aš rimtai sakau, kaip Paulius prašė, melskitės. Žinot, kai mes einam su Darium priekį, žinot, kas gauna pagrindinės visas streles? Mes. Aš dažnai stoviu, žinau, aš net kitais iki išgyvenu, kai prieš visą mūsų šeimą yra burnos tos, tie kaip strėlės eina, ta prasme sustabdyti. Bažnyčia, mes pabuskim, stovėkim viens už kitą, kovokit kovą. Žinot, oi, lyderiai nukrito. O ką tu bažnyčia darei, kai jie krito? Ar tu matei, kad jau ten artinasi kažkas? Mes visi pašaukti kartu eiti. Ir grįžtant prie minties, kuri pabėgo, ką aš sakiau? Apie šventą dvasią, žinau, kad apie šventą dvasią. Sėkmės, va.
Ir palauk, galvoju, kiek kartų bendrai aš net buvau pamiršus. Ir dabar žiūrėkit, mes nekalbame apie konkrečias datas, kad neprasidėtų, oi, nežinom, kada Jėzus gimė, kada ten atsikėlė, kada ten... Ne apie tai kalbame, esmė, jis gimė, prisikėlė ir šventoji dvasia atėjo. Sutarėm, kada švesim, tada švesim. Aš dažniausiai savo gimtadienį švenčiu mėnesį, anksčiau arba vėliau, kada oras geras. Toks skirtumas, aš vis tiek gimiau. Ar kam labai sunku dabar ateiti kitą dieną. Ir čia ne problema, nedarykit iš to nesąmonių kažkokių. Ir aš atsimenu, jau tą nustatytą, kur bažnyčia susitarus švęsti. Aš net pamiršdavau, ateinu sekmadienį ryte darius, o čia sėkminių. Galvoju, nu gerai, taigi kiekvienas sekmadienis yra sekmadienis. Ir aš nusidėjau. Nes nemačiau. Ir man toks pakilo šventas pyktis. Aš galvoju, visų pirma dabar apie šventą dvasią kalbėsiu metus laiko. Galit juoktis, metus laiko. Na gerai, nežinau kiek, bet kiek reiks. Aš labai sėkminės nuo šių metų mes visi švęsim ne mažiau kaip Kalėdas ir Velykas. Susitarėm, švęsim, skelbsim, melsimės dvasios pripildymo, krikšto, melsimės viens už kitą, valgysim, šoksim ir džiaugsimės, nes Kristus mus aplankė ir šventą dvasią atsiuntė, kad mus nieks neištrauks iš jo, suprantat, jis antspaudas, jis mus laiko iš kairės dešinės, jisai mūsų stiprybė, vat niekas neišplėš ir ne savo galybę pradėjai, ne savo pabaigsi ir švęsimės. Susitarėm, žinau, kad kitą sekmadienį išvažiuoja daug kas, bet švęsim tiek, kiek mūsų bus ir švęsim vietą garsiai. Amen. Amen, bažnyčia. Amen. Švęsim. Ir kalbėsim apie amen. Atiduok Dievo šlovę. Švęsim Jėzau. Nes yra ką švęst. Čia brangiausia, ką mes turim, Tėve. Ir aš dar vieną užduotį jums duodu. Kai dabar skaitysit Bibliją, kurią visi skaitot. Jeigu ne juokais, visi skaitot. Aš nežinau, kaip jūs išgyvenat šitam laike chaoso ir visos informacijos ir viso melo, jeigu Biblijos net neskaito, aš neįsivaizduoju. Kai skaitysit Bibliją, aš labai raginu, sąmoningai specialiai atkreipkite dėmesį, ne kur apie Jėzų dabar kalba, bet apie šventą dvasią. Žinokit, nerasit nei knygos, nei senam, nei naujam, kur nerastumėt jos. Jinai nuo pradžių buvo, pradžios knygoj ir apreiškimų knygoj, jinai buvo kiekvienam laiške. Ir jinai visą padarė, ką Tėvas sakė. Jinai ta galinga jėga. Jėzaus tarnystė prasidėjo kada? Kada nužengė šventoji dvasia. Ar Jėzus pats iš savęs kaip Dievas negalėjo kažko padaryti? Aišku, galėjo jis Dievas, bet jis parodė tvarką, jis parodė Tėvo nutarimą, kaip žmoguje Dievas veikia. Be šventosios dvasios tikrai nebus. Tie, kurie sakot, Jėzų pažinau, Jėzų sutikau, tai buvo šventoji dvasia, kuri veikia tavyje. Per visą laiką, jeigu atsuksi nuo atgal, tu atsimeni, jinai ten buvo tas pats Dievas, ten, kai aš vos patraukinį nepalindau, kai aš ten buvau nusprendus kažką ir aš girdžiu, ten tas pats balsas, čia pati dvasia šventoji. Čia ne tu atėjai, jinai atvedė, tu tiesiog pasidavei, nusilenkiai, nusižeminai. Visur šventoji dvasia yra, todėl kai skaitysit, atkreipkite dėmesį. Ir aš toks žingsnelį po žingsnelio kalbėsiu. Taip, šventoji dvasia yra asmuo, jinai gyvena, Korintiečiams laiške rašo, mes esam šventykla, mumise gyvenančios šventosios dvasios. Čia kalba apie tuos žmonės, kurie per Kristų Jėzų susitaikė su Dievu. Ir sako, Dievo meilė yra jau išlieta pilnai visa per šventą dvasią mumise. Ir taip toliau, bet šiandien aš šitų dalykų neliesiu, aš šiandien noriu kalbėti apie maldą tikinčio žmogaus gyvenime ir maldą, kuri veda į Dievo pažinimą. Ir iš karto tokį dalyką pasakysiu. Be šventosios dvasios vedimo, nei vienas žmogus, kaip tai pasakyti, nežino, kaip melsis iš tiesų. Ir anksčiau ar vėliau visi tikintieji prieina tokie, o gal kiti neprieina, aš nežinau, bet čia reikia būti labai išdidžiam ir pasipūtusiam, kad nesuvokti to, bet joks žmogus, tame tarpe ir pirmi mokiniai, kurie buvo, jie, nei vienas, mes nemokam, nežinom, ko melstis
Ir šventoji dvasia, viena iš jos užduočių, paskirčių, nes jinai yra ta guodėja ir ta pagalbininkė, patarėja, ar net kaip pagalbininkė, jai yra duota užduotis mumyse per mus maldas kelti. Maldas, kurios keičia gyvenimus. Žiūrėkit, Romiečiams 8 skyriui nuo 26 iki 27 eilutės taip parašyta. Romiečiams 8 skyrius nuo 26 iki 27. Nu, einam, kas greičiau atsiversti. Ar jūs paspausite, ar aš atsiversiu? Ja. Okay. Taip pat ir dvasia, šventoji dvasia, padeda mūsų silpnumui. Ar buvot kada nors silpnas toks? Silpnas. Ką darėt, kai buvot silpnas? Tuoj pratęsim, bet ką darėt, kai buvot silpnas? Nu, taip silpnas, atsikeli, taip gyventi nenori. Laukia lyja, finansuose betvarkė, žmona susiraukus, vaikai neklauso. Ar buvot kas nors sakė? Dar darbė sakė, gal mažins tos letatus. Galvas skauda nuo vakar, prisivalgė mėsos naktį. Žinai, atsikėlė toks ryte. Ir taip silpna. Arba ten kas nors pasakė, įžeidė, širdį skauda. Taip noris mesti viską. Eikit jūs į visas 4 pusės. Ar buvot kas nors sakė? Ar nebūnat? Man būna ir dažnokai būna. Bet ką tu darai? Ką tu darai, kai tu esi silpnas? Verkiu. Labai verkiu. Labai būna gaila savęs. Bet nepadeda. Pastebėjot? Nu, paverk ten, nesutirpsi, bet nepadeda. Nu, paverki, pagaili ir tada visai vargšė tokia atrodo, žinai. Ir kuo daugiau gaili, tu atrodo, nieks tavęs nemyli, nieks tavęs nemato, nieks tavęs nesupranta. Ar buvot kas nors? Ir kuo toliau tai ten miška, tada prisimeni, kaip prieš mėnesį tau buvo poreikis ir bažnyčioje niekas nepadėjo. O dar prieš metus laiko ten, kaip aš paprašiau ir nepadarė. Nu, taip. Šiaip pas visus tas vyksta, žinokit, negeras kelias, netinkamas, gyvenimo ten nerasit, neieškokit grybų, kurių neauga, jie Varėnos miškuose, Anglijoje nelabai. Suprantat, neikit tais pačiais keliais, jūs gaištat laiką, mes gaištam laiką, jūs turit nuspręsti, bandžiau, neveikia ir niekada nesuveiks, taškas, uždarytos durys, negaištų laiko. Nu, pyk tada, kas bandėt pykti ant visų ir viso pasaulio. Pyksiu, taip teisingai pyksiu. Ir to nepadarė, nepadarė. Ir išvis Dieve, kur tu, ir čia stengiuosi, dirbu, tarnauju, nieko tu čia negirdi, nieko neatsakai. Ir aš pykstu, ir aš pikta. Nebuvot? Aš mėgstu tokį. Bet dabar jau ne. Bet būdavo, tai lygiai kaip mūsų vaikai, žinai, kaip da. Tu nedraugausi, mama, su tavim. Tu bloga mama. Žinot, pykstu. Kodėl? Nu ir taip žiūri, ir taip, nu ir taip juokinga. Nu papyk. Tik neužsibūk per ilgai, nežinai, rūksta po to viskas. Galva labai greit pradeda skaudėti, nugarą. Pyktis labai negeras dalykas. Nereikia. Neisim. Okay, nieks neisim. Tai ką silpnume daryti? Prisiminti, girdit? Priminti savo, su manim, manyje yra guodėjas, užtarėjas, stiprybė mano, šventoji dvasia. Šventoji dvasia. Tu turi priminti savo ir pasikreipti ją ir sakai, šventoji dvasia. Tu mano vienintelė stiprybė šiam išioj dabar. Tu matai, per ką aš dabar einu, kokios mintys man ateina, kai man blogai jausmuosi. Aš žinau, šventoji dvasia, kad tu sustiprini mane čia ir dabar. Tu esi su manim ir už mane. Net jei klystu tu už mane, tu vienintelė, kuri mane dabar pakelsi iš šitos depresijos ir pykčio ir nevilties. Žinai, kaip giedojom, pabusk, siela, pabusk. Kitas iki, pabusk, kad nesibunda. Aš nežinau, kaip sako, mylė, kad nesimylė. Žinau, kad turiu mylėti, žinau, kad turiu pabus. Bet, žinot, prispaudžia taip, nesikeli nuo žemės, nei kaip. Ar buvot kas nors? Man buvo. Ir tada ateina velnias, pažiūrėk, ir dar pastorė vadinėsi. Bet čia dabar kaip tu čia atrodai, kur tavo tikėjimas? Kaip tu čia atrodai? Dar kam nors, jeigu paprašyt, ką pagalvos apie tave? Tu turi būti stipri.
visada stipri. Čia moteriams vyresnėms, ypač kurie komunistų partijose ten dalyvavo ir girdėjo eilėraščius Melnikaitės, kankinkit budeliai stipriau, nepravirksiu, nedėjosiu. Suprantat, Dievas žiūri taip, tik nedaryk šito, prašau, širdis sustos. Mes visi būnam silpni. Mes visi būnam silpni ir Dievas sako, tavo silpnybė, aš esu stiprus. Mes tik nusižeminam silpnybę ir sakom, šventoji dvasia, tu mano galybė ir jėga. Aš nepražūsiu, tu kažkokiu būdu mane šiandien vėl pakelsi. Jėzau, ačiū tau už naują mintį, ačiū tau už įgalinimą šiandien, ačiū, kad šitas debesys traukiasi, šventoji dvasia. Tiesiog pasikreipkite ir tu pamatysi, kaip jinai tavo silpnume pakels maldas ir matymus, kurių tu net neįtartum, kad jos dabar reikalingos. Žinau, ką kalbu. Tai praktikuoju. Ėjau ir tuo keliu. Žinau, kas veikia ir neveikia. Ir aišku, nereikia žinoti, čia mano žinojama, užtenka Biblijos. Bet supraskit, silpnume šventoji dvasia mumyse yra stipri, o per ją ir mes, mūsų dvasia yra sustiprinama ir ne kitaip. Tu pats nebūsi stiprus niekada. Tu kitas iki žodis Jėzaus neišlemeni, kaip skausmas suspaudžia. Kai užeina tas, kai tau taip skauda ir taip spaudžia. Vienintelis, kas tave pakels, va ta godėja ir pagalbininkė, kuri yra tau ir man duota. Ir jinai nori padėti. Ir suprantat, žmonės didžioji dalis net nemokam prašyti. Arba kad prašyti reikia nusižemint. Kuriems lengva paprašyti? Pakelkit ranką. Aš jau galiu pakelt. Didžiai ne. Jeigu mane būtumėt paklausę prieš 10 metų, niekaip nebūčiau pakėlus rankos. Aš net į savo namų grupelę paprašyti maldos negalėjau parašyti. Gal 3 mėnesius žinutės negalėjau išsiųsti. Maldos, kad man blogai. Jūs suprantat, koks tas žmogaus būna. Bet godėja pagalbingi duota mums, kad sustiprint. Jai reikia tik tai tavo pasitikėjimo, tikrumo. Atkreip dėmesį, atsisuk į ją. Jinai yra. Kur? Jinai čia. Tau nereikia būtinai į bažnyčią nuvažiuoti, į pastatą kažkokį, į Jeruzalę, dar kažkur. Jinai čia, tavyje. Ir jinai godėja pagalbininkė situacijai. Kokio bebūtų. Skaitom toliau šiandien apie maldą, ne? Ta pati Romiečiams 8, nuo 26 skaitom. Taip pat dvasia padeda mūsų silpnumui, nes, garsiai skaitom, nes mes nežinome, ko turėtume melsti. Bet pati dvasia užtaria mus neišsakomomis dejonėmis. Tas, kuris ištiria širdis, žino dvasios mintis, nes ji užtaria šventuosius pagal Dievo valią. Aš nežinau, kaip jums skaitant šitą, man toksai. Aš galvoju, Dieve. Daugybę kartų, kiek aš kartų stovėjau ir aš net nežinau, į kurią pusę melstis, tai patiek man šventoji dvasia. Ir būdavo toksai, arba iš vis tokia tik ramybė. Atrodo, žodžio nepasakiau, bet išėjau pasimeldus. Būt kas nors. Nes jinai užtaria, tau reikia ją tik pasikreipti. Jinaigi pagalbininkė, jinai užtarėja, jinai ta maldininkė. Kai mes ateinam į maldą, mes nežinom net į kurią pusę mes turėtumėm net judėti. Todėl dažną kartą, kas yra be galo brangu ir aš noriu tą iškelti šiandien dienai, meldimasis kalbomis. Pavyzdžiui, pakelkit rankas, kurie turi dovaną melstis kalbomis, pakelkit kitom kalbom. Didžioji dalis. Tie, kurie dar neturit, prašykit Dievo, Dievas duoda dovanas, bet malda kalbomis, jinai tiek sužadina, tiek padaro mumyse dalykų, kur mes net neįsivaizduojam. Paskaitykim 1 Korintiečiams laiške 14 skyriui, nuo 1 iki 5 eilutės. Čia kalba apie dvasios dovanas, šiandien neliesim visų, bet tik tai šitą paliesim. 1 Korintiečiams 14, nuo 1 iki 5. Sako, siekite meilės ir trokškite dvasinių dovanų. Ypač, kad pranašautumėte. Kas kalba kalbomis, čia kalba apie kalbas, ne žmonių kalba, bet Dievui. Niekas jo nesupranta, nes jis
dvasia kalba paslaptis, bet kas pranašauja, tas kalba žmonių ugdymui, paraginimui ir paguodai. Kas kalba kalbomis, pats save ugdo, pasakyk garsiai, pats save ugdo. Pats save ugdo. O kas pranašauja, ugdo bažnyčią. Aš norėčiau, kad jūs visi kalbėtumėt kalbomis, bet būtų dar geriau, jei pranašautumėte, nes kas pranašauja yra didesnis už tą, kuris kalba kalbomis, nebent pastarasis ir aiškintų, kad būtų ugdoma bažnyčia. Ne tai, kad čia geresnis, didesnis, šiandien tą, kad vadink pagalba didesnė, kai yra pranašaujama. Bet kalbant apie kalbas, tas kalbėjimas kalbomis, jisai ugdo tavo dvasią, tavo vidinį žmogų. Ir pamenat, per sekminių dieną, tą gimtadienį bažnyčios buvo išlieta šventoji dvasia ir visi prabilo kitom kalbom. Visi kalbom ir šalia stovintis galvo, čia prisigėrėja, ar kas jam yra. Ir daug kas išgirdo savo kalbą, savo tarmę kalbant. Ir taip žmonės patys nesuprato, bet vienas kaip iš ženklų, žmonės prabilo kitom kalbom. Ir kalbant toliau apie maldą, ką ir perskaitėm, kad palauk, aš net nežinau, kaip melstis, tai nuo ko aš tada pradėsiu, aš tada ir pasikreipsiu, šventoji dvasia, vesk mane maldoj, iškelk tai, kas turi būti iškelta, vesk mane šitoj vietoj. Ir tada klausau. Mano kelionė šitoj vietoj, klausant šventą dvasią maldose, prasidėjo pakankamai senai jau. Bet prasidėjo tada, kai vieną dieną aš aptikau save, aš daug meldžiausi, visaip ten, ir kaip mokė, ir valandą, nes labai daug knygų priskaičiau, ir visokiais ten, kaip ten ką sakė, taip aš meldžiausi, ir Dievas matė mano širdį ir pasigailėjo. Bet kuo aš daugiau melsdavausi, tuo man malda darėsi tokia atgrasi. Žinai, kaip būtų pasakydavo, tai ką veiksim, ten susirinkę, melsimės. Žinot, ką ten darysim, koks susirinkimas bus, bus maldos susirinkimas. Ir aš jau pradėjau apčiuopti, galvoju, kažkaip negerai, kažkaip, jeigu aš maldos nenoriu, kažkas jau negerai, bet taip nebuvo pradžioj kažkaip. Paskui pradėjau savo asmeniam, tu meldiesi toksai kaip žirniai į sieną, tai ir kažkaip žinai, kad žinai. Tiesiog geriausias, kas įvyko, prisidėjai savo teisumui pliusiuką, pasimeldžiau šiandien. Rytoj vėl pasimelsiu. Nes geriau pasimels, negu nepasimelst. Toksai. Ir toks paviršius. Ir aš atsimenu vieną dieną atsistojau, aš supratau, kaip tie mokiniai kažkada, aš supratau, aš nemoku melstis. Aš noriu, bet aš nemoku. Ir aš kuo daugiau stengiuosi, man bloga darosi nuo maldos. Aš supratau, aš nesuprantu, aš nemoku. Ir aš jau buvau praėjus, nežinau, gal 15 metų krikščionybės. Ir tuo momentu pasakyti nemoku, kažkaip reikia nusižeminti greičiausiai, žinai, nemoku, neišeina. Ir aš atsimenu, tada sakau, Viešpatie, pamokyk mane melstis, pamokyk ir mokiniai, padėk man šventa dvasia. Ir iš širdies toksai buvo, ir giliai širdį išgirdau mintį tokią. Sako, nedaryk nieko, ką darėjai anksčiau. Pirmas mintis tokia, o tai ką tada daryti? Ne? Nes mes dažniausiai, žiūrėkit, kaip būna, mes prisiklausom tam liudijimo kažką, tai mes nesunkiai pasiimam kito žmogaus numintą takelį, jo? Nesunku, nes nupasakoja kažką, ir aš taip darysiu, žinai. Ai, va šitaip, tai reikia, kad valandą melstis, tai tada jau Dievas ateina. Maždaug 59 minutės, ne, bet jau ant valandos taip šiukšt ir yra. Ir taip tikėjau, ir taip, ta prasme, ką žmonės kalbėdavo apie maldą, tą ir dariau. Ir kuo daugiau dariau, to blogiau. Ir visokių ten. Ir tada nieko. O tai ką tada daryti? Žinot, kas atsitiko? Aš kaip dabar atsimenu. Kai aš supratau, aš nežinau, ką daryti, nes mes visi darytojai tokie. Ką daryti? Tai nieko nedaryti, ką tada daryti? Ir aš kaip dabar atsimenu, kaip mano dvasia taip įsikibo į šventą dvasią. Žinai, kaip būtų taip, kaip už skverno, taip, žinai, padėk tada šventą dvasią, tas toksai padėk. Žinai, iš giliai širdies nusižeminimas įvyko ir supratau, padėk man, nes tikrai nežinau, kaip melstis. Ir iš karto atsivėrė dangus. Aš žodžio nepasakiau ir tas tiesiog atėjo
atsivėrė realiai, aš net fiziškai jutau, kaip Dievo tėkmė pradėjo pro mane eit. Ir tiesiog mintis, ten įsijungti ten tokį diską, dar diskai buvo. Tokius diskus turėdavom ten žmonės, kurie esat 18, tokie daiktai tikri, kurie grojo, per kurios grojo. Įsidėk tą diską konkretų ir tą dainą 9. Ir aš tiesiog, kadangi aš nežinau, ką daryti. Supranti, tai tu darai bet ką, kas ateina tau giliai į širdį, ne iš knygučių paskaičius, ne iš kito žmogaus liudijimų, bet iš Tėvo dvasios vedimo tai dienai, tam kartui, tik tai dienai, pasakyk garsiai, tik tai dienai, tik tam kartui, tik toj situacijoje, rytoj jau taip nebus. Pasakyk garsiai, rytoj jau taip nebus. Dievas kasdien daro naują ir mokina savo keliais vaikščiot, kad kartais nesugalvotum, kad jau tu supranti jo kelius ir pasidarai savo tą vieškelį, ta prasme, kur pats jau vaikšti, nes vakar suveikė. No. Ir aš atsimenu, aš kadangi, įjungiau. Ir aš nežinau, kiek aš verkiau, bet išverkiau, nežinau, kiek kibirų, bet tiek, kiek buvo susikaupę per visus mano maldos metus, reiškia, Dievui, išverkiau, aš išėjau lengva, aš išėjau laisva, aš išėjau su Dievu susilietus, aš meilė jam pakilo, nežinau, kokioj skaliai, ta prasme, po vienos tos maldos, nes tik Tėvo dvasia pakelia mus atgal prie sosto, leidžia susijungti su šventu Dievu, jinai apreiškia maldojo širdį, jis apreiškia savo valią ir troškimus ir nuo ten išeiname pergalingai. Aš daugybę maldų tokių patyriu ir patiriu iki šiandien, kur pradedu už situaciją melsis ir aš žinau, kad nežinau, aš matau tik situaciją, aš nežinau, kaip už mano vaiką melsis, aš nežinau, kaip už bažnyčią melsis, aš nežinau, kaip už tave melsis, kaip už save, bet aš ateinu lygiai taip pačiai šventoji dvasia. Tu žinai jau tą situaciją, tau nepasakius, ateinu čia, vesk mane. Ir dažnai pradedu kalbom melsis, kol iš to. Ir tas gaunasi nuo sosto, pranašystės, įžvalgos ir aš žinau, kad pasikeitė ir aš po to matau rezultatus. Jos pasikeitė, pati dvasia pakelia įžvalgas. Pavyzdžiui, pradedi melstis Dieve, gal ten išgydymas ar kažkas ten turi vykti ir staiga pasisuka malda, kurios aš nekontroliuoju, kur pati dvasia suka. Ir pradedu melstis visai, ten atleidimo, ten susitaikymo, ateina pažinimo žodžiai, įžvalgos, kurias perduota tada turi. Bet ten jėga. Bažnyčia, malda Dievo dvasios vedama yra toks užstatas ir ginklas. Nepalikit maldos kambarėlių, please. Nustokit poteriauti tik išmoktais kažkokiais, ateikit nusižemindami suprantinės. Biblija sako, nei vienas nemoka melstis. Yra tik vienas, kuris tiksliai žino, kas vyksta. Mes matom šitom akim, mes girdim šitom ausim, mes jaučiam tai, ką jaučiam, bet Dievas mato, kas iš tiesų, kas dvasiai vyksta, kas sukėlė šitą kipišą, iš kur ateina vis tas besikartojantis prakeiksmas tavyje, kur atrodo ir tą dar ir aną, ir vėl tas pas atsitiko. Tik ji viena gali nuvesti iš sielos žaizdas. Sutraukit iš praeities einančius pančius, įvardijant tiksliai, jinai labai tiksliai, jinai neprašauna, jinai viską mato, viską girdi, bet nedaugelis nusižemina, nedaugelis klauso maldoj. Kalbant dar apie maldą, didžioji dalis maldose mūsų turėtų būti klausimas. Pasakyk garsiai, klausimas. Klausimas. Kam šiandien yra nesunku pabūti tyloj? Pakelkit ranką. Tyloj, visiškoj tyloj. Pakelkit ranką, kam būtinai reikalingas triukšmas, kad susikauptų. Kelkit, ne visi pakėlė tyloj, tai reiškia kiti. Šiandien dienai, ir aš nesiplėsiu čia, kiek girdėjau Justas, man atrodo, apie tai kalbėjo nemažai, bet visa medija, visi tie mūsų telefonai, visa kas, bažnyčia, jeigu mes nesustosim ir neatsitrauksim nuo šitų įtvarų, kaip čia pavadinti, įtaisų įtvarų, mes pražusim su visais, nes tai pastoviai mums grūda, kalba, visą laiką garsas, jūs negalit nieko išgirsti, nes visą laiką garse. Suprantat, visą laiką ten, jeigu ten ne telefonas, tai kompiuteris, dar kažkas. Aš gavau dovanų tą iPhone, tą laikrodį tokį.
Apple, jo. Ja. Laikrodį. Ir ten labai geras dalykas, sako, žinai, ten gali pamatyti širdies pulsą, ten kiek prabėgai, ten gali prasekti, kokia tavo sveikata. Galvoju, įdomu sveikata. Užsidėsiu dėl sveikatos. 2 dienas, tik 2 dienas. 2 dienas ir tai jau 1,5, ne 2. Galėjau ištverti su to ir aš pagalvoju, tai jeigu žmonės tai pastoviai vaikšto, tai kas su jų galvoj turi darytis. Nes aš taip, yra laikas, kada telefonas yra su manim, kur aš dirbu ir atsakau, yra laikas, kuris tai toli, be sąžinės graužimo. Gasiu, bet tu pastoriau, jeigu kas numirs, aš žmogus, žinokit, 24 valandas turiu. Ir jeigu aš nepasirūpinsiu savim, vargas jums visiems, patikėkit, vargas mums visiems. Ir aš užsidėjau tą dėl sveikatos, tą laikrodį užsidėjau dėl sveikatos. Supranti, išeinu, aš tą laiko turiu, pavyzdžiui, išvedu šunį. Ir aš per pievas, mes einam toli. Čia mano maldos laikas, toksai meditacijos, tylos, susiklausimo, pievos, paukščiai ir Dievas jame. Šventoji dvasia su manim. Ir aš turiu tą nuostabų laiką, supranti. Einu dėl sveikatos. Pip. Švelt, ten jau neskaitau, bet išjungiau iš to, toliau einu vėl pip. Aš vėl pip. Aš galvoju, are you joking? Ar jūs juokaujat? Aš nei 5 minučių girdit, nei 5 minučių negalėjau pasilikti maldoj, susikoncentravus mintyse, širdį, negalėjau. Ir mano prieškimas, galvoju, tai kaip žmonės gyvena, kai visas tas pip visada. Tu negirdi Dievo, tu jo negirdėti negali, nes kalba tyloj. Jis kalba tyloj. Iš audros tyloj. Ir jeigu mes nelavinam vidinio balso bažnyčią, mes negirdėsim, mes tiesiog geriausiu atveju prapoteriausim poterius kažkokius. Bet kad melstis, turi išmok klausyti, tu turi išmok susiklausyti. Šiandien dienai, tarkim, tas dirbtinis intelektas. Aš nežinau, kada nors gal išlaisvinimą padaryti ar ką nors, nežinau, bet būkit atsargus. Aš jau kažkada užsiminiau. Ar jūs matot, ką tai daro, kur eina tolyn? Žiūrėkit, kai ateis antikristas, jis niekada neprisistatys kaip blogietis, kur blogą kažką nori daryti. Jis ateis kaip gerietis. Biblija sako, jis atneš taiką, jis stebuklus darys, išgydymus, kaip mūsų tas vakcinas, kada ir propagavo. Taigi kaip gerą dalyką, suprantat, turi būti geras dalykas, kad žmonės pasikabintų. Ir tame yra gero. Tiek. Iš viso. Bet už to yra agenda, už to yra tikslas. Ir tikslas, žinot, koks yra? Kad žmonės žemėje šioj klausytų jo kaip Dievo. Ir aš kai išgirstu šiandien dienai, kad krikščionys, kurie turi šventą dvasią, kuri yra tiesos dvasia, kuri viską žino, kuri kužda, kuri perduoda, perspėja, rodo, moko. Ir jinai vienintelė tiesa. Krikščionys spaudžia vos ne kiekvienu klausimu pasiklausti dirbtinio intelekto, kokia yra tiesa. Ar jūs juokaujat? Ar jūs žinot, kur? Ar jūs juokaujat? Iš tikrųjų, jokio pasmerkimo, bet kaip mama, man širdis plyšta, aš galvoju, no, tu daug pasidarai, tu visiškai, tavo ausis užsidaro visiškai. Mes ir taip nelinkę nusižeminti ir klausyti Dievo dvasią. Mes ir taip lengviau pasiduodam religiniai veiklai, negu Dievo dvasios siekimui. O čia dabar pasirodė toks dalykas. Bendrai imant, intelektas, žmogiškas intelektas, paprastai vienas iš pagrindinių pirmų kliučių, kuris trukdo žmogui ateiti pas Dievą. Nes mes kai galvojam, kad mes dievai, kad mes suprantam, kad mes mokyti. Štai sunkiausia žmogui pradėti. O dabar čia super intelektas. Suprantat, kuris viską žino ir jis viską jums atsakys. Ir dėja, didžioji dalis žmonių prisiriš prie jo. Ir kai ateis antikristas, valdyti žemę bus taip paprasta. Man dabar labai aišku jau darosi, kaip čia viskas bus. Aš galvoju, kaip suvaldys. O taip ir suvaldys. Ir jeigu nebūsim atidus ir nesiremsim šventąją dvasią, neužteks bažnyčios lankymo. Ir net Biblijos skaitimo neužteks, nes žodį atveria pati tik šventoji dvasia. Suprantat, prie šitos knygos nei vienas ten nedrįsta sėsti galvodamas, kad jis supranta arba supras, kas ten parašyta. Čia šventosios dvasios įkvėpti žodžiai ir jinai vienintelė gali tau atkoduoti, parodyti, įdėti.
Mes sėdam nuolankiai, suprasi, pagalbininkas ir autorius su manim sėdi. Autorius su manim sėdi šitos knygos, tai ar nebus geriausia pasiklausti autoriaus, ką tu turėjai minty, pasakydama šitą ar tą. Bet kadangi žmonių širdys išdidžios ir nuosavo teisumo pilnos, nes lengviau intelektą pasispaudžiam, nei nusižemė, nei ką dar išeinam su dviguba galva. Wow, tai pasirodo, yra šitaip, o ne taip. Tu net nežinai, kas yra, nes nesikreipi į tiesos Dievą, dvasią. Ir tai, ką tau atsako, galbūt toli gražu nuo tiesos. Ir po truputį tave nujungo, nuo Dievo dvasios jungo į šitą jungą. Būkite atsargus. Iš to stovi laja. Už to stovi demoniškos jėgos, kurių tikslas yra vogti, žudyti, naikinti. Jis yra melagis. Gudrus melagis, kad eina kaip šventos, kaip angelas, cituoja raštą, ta prasme, atrodo, wow, žinot, kaip burtininkai, kaip žmonės, kurie eina pasiburt, kaip patraukia. Pirmiausia, velniasgi žino tavo praeitį ir dabartį, jis nežino ateities tik tai. Tai jam nesunku, aš kalbu apie tikrus burtininkus, ne šamanus, kur tik tai trikus moka, bet kur girdi, kur turi sąsają su tamsos jėgom. Jos žino, jos nesunkiai pasakys, Dariau, tavo gyvenime, tu prieš 30 metų susituokei, tavo žmona blondinė, kalba nesąmonės. Ne, prasme, jau ten pamelavo jo. Bet, prasme, jam nesunku, jis nesunku. Ir tokiu būdu, kas yra tavo laimi širdį. Jis jau tikrai tai pasakė, aš tikrai ta tiesa. Ir tada jau vyksta tas, kas turi įvykti. Tada jau suka tavo gyvenimą ten, kuris neturi suktis. Suprantate? Būkim atsargus. Būkim atsargus. Šventoji dvasia vienintelė, galite ateiti muzikantai, šventoji dvasia vienintelė tiesos dvasia, kuri per Kristaus auką, per tikėjimą Kristaus auką yra apgyvendinta mūsų dvasioje ir jinai vienintelė žino, kas vyksta iš tiesų dvasiui, kas iš tiesų vyksta tavo gyvenime arba to žmogaus, už kurį tu meldiesi dabar gyvenime. Ir jinai vienintelė tave kiekvieną kartą pakreipsi, pasuks, jeigu tu jos klausysi. Ir jeigu suprasi, kad bet tave šventa dvasia, aš nežinau kaip melstis. Aš žinau kaip atkartot, nes esu jau ten 30 metų kažkur, bet iš tiesų melstis, kur rezultatas ateina, gali tik tu vienas. Ar sutarėt bažnyčią? Ar pritarėt bažnyčią? Mes turim pagalbininką, tu įsivaizduok. Ir aš šiandien ryte, aš galvoju, Jėzau, aš nesuprantu, kaip tu išgyveni, bet aš galvoju, sūnų tau siuntei, nužudė, sumušė, išniekino, šventą dvasią siuntei, ignoruoja iki šios dienos. Ignoruoja iki šios dienos, kaip jos nebūtų. Ir ne tik ignoruoja, tam tikri krikščioniški netgi flangai, ta prasme, tam tikros krikščioniškos linijos sąmoningai nukreipia prieš šventą dvasią. Mokymai, kurie visiškai neteisingi, kurie neigia, kad šventoji dvasia veikia šiandien savo dovanom, savo jėga, gydydama, atstatydama, duodama dvasios dovanas. Sąmoningai, mokymai specialūs. Palauk, tave Jėzų žudė, išniekino. Tai dvasia atmetė ją, pati bažnyčia atmetė ją. Dieve, atleisk mums. Viešpatie, paskui verkiam, kad nėra jėgos, nepažįstam Dievo. Gyvenam kažkaip taip, tokį mizerną gyvenimą, kur Dieve pasitenkinam daugiausia susirinkimais ir kažkokiu Dievo kažkiek prisilietimų laikos nuo laiko. Ne taip Dievas pašaukė gyventi. Kasdien vaikščioti jo jėgoje, kasdien Dievo patyrime. Dievas pašaukė Dievo žmonės ir mes neturim nieko mažiau nuleisti. Ir kalbant apie dovanas ir kalbas, mažą žinojau, aš įtikėjau namuose, kambarį, nebuvau buvus, nebuvau girdėjus, kaip meldžiasi garsiai kalbom, kažkas nebuvau buvus tokiose aplinkoje. Aš atgimiau namuose, išvažiavau į Angliją ir pirmus metus iš vis bažnyčios nelankiau, nebuvo galimybės iš to, bet žinot, kažkas knygelę man atsiuntė.
Ten buvo vienas skyriukas iš Lietuvos, atsiunti krikščionišką kažkokią paskaityti. Ir ten buvo vienas mažas skyrelis. Ir ten buvo kalbama, kad žmonės kalbėjo kalbom, kitom kalbom. Ir mane taip sujaudino. Aš sakau, šventoji dvasia, aš irgi taip noriu, galima? Aš nežinau, aš negirdėjau mokymo ar kažko. Ir sėdėjau savo lovai. Tai pradėjau melstis, kaip melsdavausi iki to, nuoširdžiai. Ir sakau, aš irgi taip norėčiau, kaip ten parašyta. Ar galima? Ir staiga, kai dabar atsimenu, viena buvau namuose, ir staiga prisipildė man, va čia, žinot, kaip burnoj, kaip vandens kažkokio, taip. Ir aš nesuprantu, kas čia vyksta, kas čia darosi, tik laikau iš visų jėgų, nes nežinau, ir smagu, ir baisu. Žinokit, kada susiliečia su Dievu. Man, pavyzdžiui, kada žmonės, žinai, Dievas toks draugelis, žinai. Aš draugelis, kol tu niekada nebuvai priartėjęs prie Dievo. Jis toks šventas. Kai tu prisiartinti prie jo, taip tu patari meilę, kurios žodžiais negali pasakyti, bet tu patari tokią didybę. Ateina tokia šventa Dievo baimė, guys. Kur to kiekviena ląstelė sustingsta. Tu tikrai tada žinai, kad neturi ką pasakyti. Ateina toks pagarba, tokia vidinė, nežinau, būklė, kuri iš esmės pakeičia, kuri veda visai taip, kaip žmogus negali eiti. Ir tai yra prieinama visiems bažnyčia. Ir šventą dvasią Kristuje. Ir grįžtant prie to, aš sakiau, Jėzau, aš norėčiau. Ir čia prisipildė. Ir kažkiek laiko laikiau ir prasprogo, nes negalėjau išlaikyti. Ir aš girdžiu save meldžiantis dangišką kalbą. Meldžiuosi, Dieve. Aš atsimenu, ašaros bėgo upeliais ir net žinau laiko, nežinau kiek, bet buvo aš ištirpau. Mano šita realybė, kambario, lovos ir visų problemų, kur buvo iki tos sekundės iškaravo. Ir aš meldžiausi. Ir staiga sustojau, negalėjau rankų atplėšti, nes aš taip buvau suspaudus, čia jau taip sustringo viskas. Ir aš sustojau ir aš pasijaučiu pirmą kartą, atrodo, kaip išmeldžiau, atrodo, viską, kas buvo čia. Dar bažnyčias nelankiau ir nebuvau girdėjus, kaip kiti meldžiasi kalbom, nežinau, kaip tai būna. Ir kai pasibaigė, aš sakau, Dieve, ar dar bus galima taip? Aš dar norėčiau. Ašgi nežinau, kad tai kiekvieną kartą gali. Bet tai buvo taip brangu. Tai buvo tiek daug. Ir tai nebuvo žmogaus pastangom. Tai buvo šventoji dvasia, tai buvo Dievas, kuris toks pat šiandien ir per amžius. Kuris nori tave įgalinti kiekvieną rytą. Ir mes kalbėsim toliau, kai Dievo. Ne tik, kad krikštas vieną kartą, kiekvieną rytą mes ateinam ir prisigeriam. Aš taip čia ošiau priekį. Ir pasijaučiau, kai aš kažkada prieš tikėjimą gerdavau vyną ir aš atsimenu, kaip būtų. Ir galvoju, tik tai Dieve, kad ant scenos šiandien nepradėčiau taip, žinai. Bet iš tikrųjų norėčiau. Ir galvoju, laisvas girtas šventoji dvasiai gali būti. Tai pilnas, kur kiekvieną ląstelę užpildo ir tu drąsus. Aš iš tikrųjų bailė esu visais punktais. Bet kai Dievo dvasia pripildo, aš žiūriu į save, galvoju, Vilma. Čia tikrai ne tu. Nesunku atskirti, nes ašgi žinau save. Aš žinau save. Bet čia tu. Jėzau, aš taip dėkoju tau už tavo šventą buvimą. Ačiū, kad klausei šį video. Tikiuosi, kad jis sustiprins tave tikėjimo kelionė. Labai prašau, pasidalink šiuo video su savo draugais bei artimaisiais. Mus galite rasti visose socialinėse paskyrose. Tai yra Facebook, Instagram ir Spotify, kuriuose sužinosite apie ateityje vykstančius renginius. Tikiuosi, kada nors pasimatyti gyvai bažnyčioje. O šiam kartui tiek.